Aš daug mokinu apie tai, kaip suprasti, kas yra tavo talentas, tai nėra sudėtinga, jeigu žiūrėti metodologiškai, jeigu žiūrėti sistemingai, o ne susvajoti, kad jeigu talentas, tai čia aš Mocartas, nuo 6 metų pradėjau rašyti muziką ir 200 metų mane klauso, nu, ne mane, Mocartą klauso muziką ir širpuliukai eina nuo jo sukurtų kompozicijų. Ne. Vienas iš kriterijų toksai, kad nu, kaip supras, kad tai tavo. Padarykit tokį praktikumą. Išvažiuokite kažkur, kur visi nepažįstami žmonės. Ne vienas žmogus nepribūkit vienas. Ir kokias 5-6 dienas nieko nedarykit. Valgykit, gerkit vandenį, žiūrėkit į dangų ir taip toliau. Ir pažiūrėkite, kas, kada jūsų kūnas įsilisės, protas įsivalys, ką jūs pradėsit veikti. Aš pradedu burti aplink save žmonės. Aš pradedu generuoti įvairias idėjas. Verslo ir ne tik. Aš pradedu nu, kažkaip atsinai mano gyvenimo žmonės, kurie pradeda mane klausinėti ką nors. Aš pradėjau jim padėti, kur sistemas, duoti patarimus, tokius realius, ne taip, kad ten ieškok savo svajonės, o realiai ką padarysiu tavo verslu, ką padarysiu tavo santykis. Tai yra, aš atsirandu vėl mentoriaus ir mokytojo pozicijai, kuris apsupia savo žmonės, kurie nori iš mane kažką išmokti, sužinoti ir tai pakeis savo gyvenimą, pagerinti gyvenimą, suras sprendimų. Mane automatiškai įtraukia. Aš esu problemų sprendėjas. Padarykite šitą praktikumą ir galbūt kažką sužinosite apie save daugiau.